Projekto dalyvius atgaivina vanduo Akvilė. Koks jūsų vardas? Aš esu Eglė, esu iš Lietuvos, iš Vilniaus. Iš čia, kur mes visi gyvėm. Aš tiesiog, nu, man tas paprastumas galbūt labai papirko. Pati pradžia buvo tokia, nu, kaip ir, viskas buvo labai teisinga. Jūs parodėt visus motyvus, kaip turėtų kūrinis skambėt, kaip nuskambėjo jūsų balsų vienas ar kitas stulpelis. Ir pabaigoj paimprovizavot. Parodyt, kad jums nesvetimai, intonuojat labai staigiai, greitai, reiškia, ir jūsų vokalinis aparatas yra pripratintas, nelaukia 2 metų ilsėtis, kad galėtumėt kažkada kažkur padainuot. Ir tai jau yra labai pagirtina, aš labai tikiuosi, man labai reikėjo kažko tokio va, trapaus ir gaivaus, tai va, aš ir noriu jūs labai savo komandą pakviesti. Aš lygiai taip pat. Ačiū. Aš lygiai taip pat, dėl to, kad Eglė, aš išgirdau tą tikriausią subtilumą, kur didžiai dalim, kai atlikėjai užlipa ant scenos, be abejo, jaudinasi ir jie tą pameta. O dabar kūrinys buvo nuo iki, vien tiesai, tu klausaisi dainą ir neanalizuoji nei techniką, nei kitus dalykus, tai buvo paprasta, lengva ir man asmeniškai pačiam būtų vat, iššūkis tikriausia tokį trapų vokalą, įdomų, originalų, kažkaip pritaikyti dar kažkur. Man būtų pačiam iššūkis ir įdomu dirbti tik draugė. Tai aš labai irgi tikiuosi, kad jūs būsite mano komandai. Ačiū. Man asmeniškai buvo šiek tiek tamsokas vokalas, ypatingai pradžių. Nežinau, nebuvo. Mano ausiai, mano širdžiai nebuvo taip šviesu, kaip vat, nu, atsisukus, pamačius jūs. Bet labai džiaugiuosi ir sveikinu. Ačiū. Viskas iš ties buvo lyg ir muzikaliai tvarkinga, gražu, žavinga, lengva, bet ta nedrasa neleido padaryti to įspūdžio, kurį tai turėtų padaryti iš tikrųjų. Na, žinot, mes irgi žmonės, mes irgi klausom, mus irgi reikia kažkaip tai paveikti. Linkiu tiesiog gero pasirinkimo ir kuo stipresni varžovų komandos nariai, tuo įdomiau mums taip pat. Gero pasirinkimo. Ačiū. Ir... Aš renkuosi Merūną. You're beautiful.